didžiausia vakarų Lietuvos miesto Klaipėdoje, bet taip, Lietuvos krepšinio lygoje, krepšinio lygos šventė keliauja į Švyturio areną, joje jau netrukus prasidės dvikova tarp Klaipėdos Neptūno ir Alytaus Dzūkijos. Šias rungtynes jums pristato Mercedes-Benz. Pikti ir įsiutę, na, bet jau tokia turėtų būti teorija. Nuo metimo kiek iš distancijos. Domarko netikslus perdavimas. Kažus... Gytis Masiulis. Bet koks Vyverio perdavimas pro nugarą. Ir Jomantas beveik nepašokęs, išplėkia kamuolį varžovui iš rankų. Ir čia kažkai suprasanga. Įspūdingai atrodo Jomantas. Žaidybinės praktikas, bet manau turėtų praversti. Į... Dambrauskas, jo perdavimas Drakui ir čia skreidys. Dambrauskas sužaidė labai sumaniai. Ar tik galima pasižiūrėti? Artūras Jomantas. Sudėtingas metimas. Ne pats geriausias sprendimas. Sušinskui reikia tobulinti žaidimą nugarai. Jomantas. Ką išdarinėja Jomantas? Atrodo, nepasižymė jau. Tiesa, daugiau progų pasireikšti jis turėjo, kai Dambrauskas buvo iškritęs iš rikiuotės. Gytis Masiulis, 3 taškai. Nevykusi Dzūkijos ataka, užmetas kamuolys. Oje. Šiaip ne taip, tą kamuolį sugraibė ore Gytis Masiulis. Vilniaus rytas rytoj turės rimtą iššūkį. Keliausi Kauna, kurvai su Žalgiriu. Yra Paulius Strilevičius. Dimša norėtų kamuolio. Braunas! Drasko toliau varžovų krepšio tinklelį. Pelno jau 12 tašką. Rezultatyviausias krepšininkas apskritai aikštėje. Braunas! Ir dabar jau Braunas rezultatyviausias. Išties tokios asmenybių rungtynės. Kol kas vyksta. Dar kartą Braunas! Kas darosi su Braunu? Ulisevičius. Ir matome Ulisevičius. Na, kokias tavo mintis apie pirmąją rungtynių pusę? Ir čia Artūras Jomantas, na, pagrindinė mintis. Na, iš ties, keista matyti tokį Lorenzo Williamsą. Grantas, ilgai įsilaiko rem, pelno dvitaškį. Na, Dimšai čia apkaišėsi. Prie jo du žmonės. Tomas Delininkaitis ilgai laikė iškėlę ranką į viršų, bet nieko tokio. Jis ten 2 minutės lieka iki rungtynių galo. Dambrauskas, Petrilevičius, kairė ranka metimas atšokus, čia pelno taškus. Paulius Petrilevičius. Taškų Dzūkija pelnė per trečiąjį kėlinį ir Granto į Dzūkijos pusę. Perimtas kamuolys. Ir Danisevičius aukštai pakilęs išvengė Granto bloko. 92. Masiulis. Ir dar kartą Masiulis taškai su pražanga. Tad, na gerai sakai, tu tokių tikrų snaiperių nėra, nes nei vienas, nei kitas nėra toks garantuolas netikas. Vytis Masiulis žaidžia labai. Markas. Gerai, pamatė Brauną. Steponas Dabrauskas iš toli 3 taškai. Pagaliau. Šansas jam dabar atsirevantuoti, bet perintas kamuolys. Kaip klysta Dimšos? Džiugas Slavinskas. Dvigubai trumpesnį laiką. Čia jau pavargo Jomantas, išmušė kamuolį Ulisevičius. Klaipėdos Neptūnui tai jau yra 11-oji pergalė šiame BeSafe Lietuvos krepšinio lygos sezone.